Sveiki žvėjai, tęsiasi mūsų laida ir kaip visada laivybos rubrikoje jos vedantysis su manim Darius iš laivyno. Šiandieną labai labai bus įdomi tema – galingi varikliai. Esame laivyno katerių surinkimo ceche ir mes čia turime įvairiausių galingumų variklių, dėl to labai bus patogu ir įdomu apie juos pakalbėti. Šitą reikalą perduodu kaip visada specialistui Dariui. Taip, kad dariau startas. Kaip išsirinkti variklį, kuo viena įmonė gamintojas pranašesnis už kitą, kokie yra pliusai, minusai. Apie tai šiandieną Darius ir pašnekės. Sveiki, gerbiamieji laivybos mylėtojai. Šiandien pašnekėsime apie mūsų valčių širdis ir raumenis variklius. Be abejo, dauguma didžiųjų pasaulio gamintojų, tokių kaip Yamaha, Mercury's, Honda, Evinrude, Suzuki ir Tohatsu yra puikus ir su visais jais jūs kuo puikiausiai plaukiosit. Tačiau kiekvienas gamintojas turi savo privalumų ir minusų, savo technologinių niuansų, apie kuriuos aš norėčiau jums papasakoti. Šnekant apie mažesnius variklius iki 50 arklio jėgų, tai kaip jau dauguma iš jūsų turbūt žinote, beveik visi jie gaminami Tohatsu gamykloje Japonijoje. Tai yra tiek Mercury'e, tiek Marineryje, tiek Evinrude, tiek Nissan jūs viduje rasite Tohatsu. Tai tik tai dangtelio klausimas, už ką jūs mokėsite daugiau. O šnekant apie didesnius variklius, jau yra šiokių tokių niuansų. Parenkant variklį kateriui, dažniausiai žmonės atsiriame nuo to, koks maksimalus leidžiamas variklis kabinti šitam kateriui, o dar mūsų lietuvaičiai pageidauja ir viršyti, kiek įmanoma, daugiau išnaudoti variklio galę. Tačiau yra niuansas, kad dedant didelį variklį ant mažesnio katerio, jis tampa labai sunkus, galingas, variklis mala didžiulę duobę už katerio, o jisai kateris visiškai neplaukia. Dėl to svarbu, kad variklis būtų parinktas optimaliai. Šioje vietoje labai svarbus dėmuo yra svoris. Kaip pavyzdys 50 arklių jėgų dydyje, kuris dažniausiai naudojamas ant mūsų kateriukų, optimaliausias ir lengviausias variklis yra Tohatsu 50 arklių jėgų, sveriantis 97 kg. Pagamintas Japonijai, 5 metai garantija, patikimas ir geras variklis. Tačiau didesni Tohatsu varikliai nuo 60 ir viršų jau jūs rasite Honda viduje ir jie yra pakankamai brangus ir pakankamai sunkus, dėl to aš jų naudoti ir įsigyti nerekomenduočiau. Ypatingas variklis yra 70 arklio jėgų Yamaha. Todėl, kad jisai yra padarytas ant 60 bazės ir jisai sveria tik tai 115 kg. Dėl to savo klasėje, kur reikia tokio dydžio variklio, jis yra labai geras, nes kitas variklis, kaip pavyzdys, pavyzdžiui, Suzuki 70 jau
sveria apie 177 kg, jeigu mane septintis nepaveda. O Merkurijos 80-ukas yra berods 163 kg. Tai kur 115, kur 170 kg yra milžiniškas skirtumas. Be abejo, labai įdomus gamintojas ir manau, kuris ateityje vis ir labiau užsitarnaus mūsų žvejų ir laivavedžių pasitikėjimą, yra Evinrude. Ir pasakysiu kodėl. Todėl, kad jisai yra naujasis dvitaktis variklis, kuris turi tokius privalumus. Jisai turi aukštą sukimo momentą, dėl to, kaip pavyzdys, tam kateriu, kuriam reikėjo 70 arklio jėgų variklio, jau 60 arklio jėgų variklio, pavyzdžiui, Evinrudas, imdamas aukštą sukimo momentą, išeina į vandens paviršių glisa labai greitai ir lengvai, o sveria tik tai 109 kg. Ir to pačiu ir naudoja kūro, mažiau yra lengvesnis, žvitresnis ir malonesnis. Taip pat Evinrudai ypatingai yra tuo, kad net 3 metus jiems nereikia techninio aptarnavimo. Jūs pildami vidinį bakelį tepalą, jis kartu variklis pasiema jo tiek, kiek jam reikia ir visada susitepa pats. Taip pat prieš žiemą paruošdami variklį žiemai ir atkonservuodami pavasarį, jums tai reikia paspausti vieną mygtuką ir jisai susitepa, pasiruošia žiemai, vėl pavasarį paspaudus, jisai būna paruoštas naudoti kitą sezoną. Dėl to tai yra labai patogu, susitaupo labai daug laiko, pinigų ir be abejo, kas svarbiausia, kad variklis būna saugus. Dėl to Evinrudas, jie yra lengvi, su aukštu sukimo momentu, ekologiškai atitinkantis pačius aukščiausius naujausius reikalavimus, žvitrus ir labai malonus varikliai. Taip pat norėčiau pabaigdamas pasakyti, kad bet kurie iš šitų didžiųjų brandų tarnaus jums ilgai ir patikimai, tačiau galima būtų apie juos pasakoti ilgai ir ilgai apie įvairiausius jų niuansus. Paprasčiausia, jeigu reikia jums išsirinkti, jūs visada galite kreiptis į mūsų vadybininkus, į mūsų specialistus ir mes padiskutuosime kartu, parinksime jums patį optimaliausią ir geriausią variantą. Šalys, kuriuose gaminami varikliai, taip pat sako mums apie jų kokybę. Kaip pavyzdys, visi Tohatsu varikliai gaminami Japonijoje. Evinrudas be abejo yra grynas amerikonas Sidu produkcija. Merkurį išdėstė įvairiose šalyse savo gamybos cechus, kaip žinome, iki 30 arklių jėgų yra Tohatsu gamykla Japonijoje, 40-60 arklių jėgų yra Kinijoje, didesnė taip pat
kitose šalyse. Šnekant apie Tohatsu naudojama žvejybiniuose kateriuose, kur nėra nuotolinio valdymo konsolės, dabar gan populiarus variantas yra tiller tipas, kur variklis valdomas su rankinė rankena ir visis jų prietaisai suvesti čia. Tiek bėgio perjungimas, tiek greičio rankena, tiek variklio pakelimas ir nuleidimas ir visos kontrolinės įspėjimosios lemputės, tai yra tepalo lygio kontrolė, variklio temperatūros kontrolė, akumuliatoriaus pakrovimo lygis yra čia. Taip pat mes čia turime įpurškimą ir apsukų mažinimą velkiavimo funkcijai pagerinti. Taigi šitoks valdymo būdas taip pat vis labiau populiarėja tarp žvejų, todėl kad žvejybiniuose kateriuose norint turėti labai daug vietos, dažnas žvejys jau leidžia savo atsisakyti konsolės ir atverti visą erdvę patogiam žvejojimui ir žuvies įkėlimui į katerio arba valties vidų. Šio vidutinio dydžio klasėje apie 60 arklio jėgų visai geras pasirinkimas yra Suzuki 60. Jis yra universalus, ekonomiškas, pakankamai geros kainos, neblogo svorio, ko nepasakysi apie jo didesnį brolį 70-uką, kuris yra jau didžiulio svorio. Taigi, jeigu nesirinkti progresyvesnio Evinrudo, turinčio didelį sukimo momentą, gerą galę, bet pataupyti savo pinigus, 60-ukas Suzuki yra tikrai visai neblogas pasirinkimas. Universalus, praktiškas ir geras variklis. Kartais žmonėms kelia įtarimą ir nuostabą dideliu greičiu išjungus laisvą bėgį Merkurio variklyje atsirandantis traškesys, toksai liktai kažkas sugedo, subirėjo guoliai. Neišsigaskite. Tai yra speciali apsauga, kaip besisukantis sraigto velenas gauna atbulinį judesį nuo atsitrenkimo į ką nors arba įjungus laisvą arba atbulinį bėgį, jis taip duoda apsaugą, neleisdamas staigiai persiskus sugadinti visos kojos ir ašies. Tai yra normalus Merkurio reakcija, gal labiau girdima negu pas kitus gamintojus. Dažnai pas mus yra sutinkamas ir Mariner variklis. Nenustepkite, tai yra tiesiog vyresnysis Merkurio brolis. Dėl tam tikrų regionų dileristės klausimų yra skirtas kitiem kraštams. Mūsų kraštuose vis dėlto dažniausiai Brunsviko korporacijos naudojamas brandas yra Merkurio. Taigi, šiandien tiek laivybos rubrikoje ir kaip visada atsisveikindamas, aš linkiu Jums smagaus plaukėjimo.